Labadiena, sveikinamės Liepos 17-ąją penktadienį ir pradedame savaitės naujienų apžvalgą per 5 TV. Europai tebesprendžiant Graikijos likimą, šios šalies parlamentas patvirtino įstatymo projektą dėl griežtų reformų, kurias reikalauja vykdyti eurozonos skolintojai. Tuo tarpu Lietuvos vyriausybė vakar pasitarime dėl eurozonos finansinės paramos Graikijai iš esmės pritarė Europos komisijos sprendimui kartu su Europos centriniu banku ir tarptautiniu valiutos fondu pradėti derybas su Graikija dėl paramos iš Europos stabilumo mechanizmo. Ministrų kabinetas įgaliojo premjerą pavaduojantį finansų ministrą Rimantą Šadžių balsuoti Europos stabilumo mechanizmo valdytojų taryboje šiandien, sutinkant pradėti derybas su Graikijos puse dėl konkrečios paramos sutarties ir jos sąlygų nustatymo. Vilniaus savivaldybė su didžiausia Baltijos šalyse kelių ir tiltų statybos bendrove Kauno tiltai bei jos partneriais trečiadienį pasirašė 90 milijonų eurų vertės Vilniaus vakarinio aplinkelio tęsinio rangos sutartį. Projekto trečiąjį etapą žadama baigti 2017 metų viduryje. Iš tiesų, kai bus užbaigtas trečiasis etapas, tai kas bus? Žmonės galės apvažiuoti miesto centrą ir tai ne tik tiems, kurie pravažiuoja pro Vilnių, bus patogiau. Iš tikrųjų, prie edukologijos universiteto esantis pagrindinis transporto mazgas, kuris lemia didžiąją dalį kamščių Vilniaus mieste, iš tikrųjų ir jisai labai smarkiai nusikraus. Ir nuo aplinkinių visokių gatvių nemažai eismo nusikraus, tai tiesiog žmonės mažiau valandų praleis kamščiuose. Sutartis pasirašyta po to, kai apeliacinis teismas po kelis mėnesius trukusio bylinėjimosi Liepos 3 dieną leido tęsti konkursą, kurį laikinai buvo sustabdžiusi viena didžiausių Latvijos kelių statybos bendrovių Latvijos tilti kartu su bendrove Kauno keliai. Statant aplinkelį bus nutiestas beveik 5,5 km ilgio kelias nuo Ozo gatvės Viršuliškėse iki Ukmergės gatvės, kuri pereina į kelią Vilnius Panevėžys. Statybos darbai, pasak rangovų, bus pradėti jau kitą savaitę. Vakar Vilniaus rotušėje pagerbti geriausi iš geriausių Vilniaus abiturientų. Susirinkusiuosius sveikino ir sėkmės bei drąsos priimant sprendimus linkėjo bei atminimo diplomus įteikė sostinės meras Remigijus Šimašius. Šiemet abiturientų, išlaikiusių egzaminus vien šimtukais arba keliais šimtukais, visoje šalyje yra daugiau nei praėjusiais metais – 1678, o pernai jų buvo vos daugiau nei 1000. Rekordinių maksimalių balų už egzaminų skaičiumi šiemet džiaugiasi viena geriausių Lietuvos mokyklų Vilniaus licėjus. Šios mokyklos abiturientai susižėrė 212 šimtukų. Be Vilniaus licėjaus geriausiai moksleivius egzaminams paruošė Vilniaus Mykolo Biržiškos gimnazija, toliau rikiuojasi Žirmūnų, Jėzuitų bei Gabijos gimnazijos. Šią savaitę Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė viešėjo Italijoje, kur susitiko su Italijos prezidentu Sergio Mattarella bei Milano Sforcų pilyje atidarė parodą Milano ir Lietuvos istoriniai ryšiai, Bona Sforza ir Lietuvos didžiųjų kunigaikščių rūmai. Ši paroda skirta Lietuvos didžiai kunigaikštieniai Bonai Sforcai, renesanso laikais sujungusiai Vilnių ir Milaną. Į parodą atvežti unikalus eksponatai iš Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valdovų rūmų. Vilniuje esantys valdovų rūmai buvo atstatomi konsultuojantis su Sforcų pilies ekspertais. Lietuva vienintelė šalis iš 147 pasaulinės parodos Expo 2015 dalyvių, pristatantis save ir Milano Sforcų pilyje. Šiandien minint pirmąsias metines, kuomet Nyderlandų vykdomas oro bendrovės Malaysian Airlines reiso MH17 laineris su 298 civiliais buvo numuštas rytų Ukrainoje. Oficialių kaltinimų organizavus keleivinio lėktuvo numušimą susilaukė separatistinių pajėgų vadas Igoris Girkinas. Parengtame teismo dokumente teigiama, kad Igoris Girkinas veikė Kremliaus nurodymu ir virš rytų Ukrainos numušė lėktuvą, skridusį iš Amsterdamo į Kvala Lumpūrą. Dokumentuose pažymima, esą jis davė nurodymą, padėjo, pakurstė arba susimokė su asmenimis, paleidusiais raketą ar raketas. Tuo tarpu Igorio Girkino atstovė teigia, kad separatistų vadas neketina atsakyti jam metamus kaltinimus. Nuo Australija, Belgija, Malaizija, Niderlandai ir Ukraina dirba ties tuo, kad užsitikrintų Jungtinių tautų saugumo tarybos narių paramą dėl numušto lėktuvo įkurti baudžiamą į tribunolą. Tai esą būtų adekvati Jungtinių tautų reakcija į tragediją bei užtikrintų teisingumą. Palangoje jau 16-ąjį kartą iš eilės startavo didžiausias Baltijos regione automobilių sporto renginys Enijos 1000 km lenktynės.
Juose šeštadienį prie starto linijos sustos 44 komandos iš Lietuvos, Latvijos, Estijos, Švedijos, Vokietijos, Belgijos, Olandijos ir Didžiosios Britanijos. Iš viso dalyvaus 13 šalių, o lenktynininkų bus beveik 150. Ir toliau populiariausias šių maratoninių lenktynių automobilis išlieka BMW, kurių šiemet pagrindinių lenktynių trasoje matysime net 20. Taip pat bus galima išvysti Porsche, Honda, Toyota, Lexus ir kitus sportinius automobilius. Nugalėtojų titulą šiais metais gins Liqui Moly Racing Team Lithuania, kurios bolidą šiemet vairuos Formulėje 2 rungtynėvęs Kazimieras Vasiliauskas. Šiais metais komandos bolidas yra greitesnis, tad Liqui Moly Racing Team Lithuania toliau sieks trečius metus laimėti savo 3000 plus klasėje bei galbūt pakartoti praėjusių metų sėkmę. Rytoj šalyje bus debesuota su pragiedruliais, pirmoje dienos pusėje daug kur numatoma saulėta diena, tačiau vakarop dangų ims neaugti debesys, daug kur galimi trumpalaikiai krituliai. Šiąnakt šils apie 12-14 laipsnių, rytoj dieną termometrų stulpelis sieks 20-23 laipsnių šilumos, pietiniuose rajonuose iki 25. Nuo sekmadienį prognozuojami jau gražesni orai, lietaus nenumatoma, šilumas sieks 20-22 laipsnius aukščiau nulio. Tiek naujienų parengėme šią savaitę, ačiū, kad žiūrėjote ir gražaus jums savaitgalio.